Ežeras. Akių negraužia ir nekelia bangų be reikalo. Tavo slaptą nuotykį jame pridengia rūkas. Ežeras. Neišsilieja per kraštus, net jeigu sulipat visi kartu. Ežeras. Jis pakelia visus be vargo ir tu jame gali kilnoti viską. Supranta, kada tu nenori maudytis ir pats sušala. Ežeras. Jis atvėsins tave ir tavo alų. Jis niekur neskuba kaip kokia upė. Tai niekur neskubi ir tu. Tik pagalvok, nuo ten, kur sėdi, mažiau nei pusvalandis kelio iki ežero. Įvertink paprastus dalykus iš naujo. Tu, ežeras ir šaltas Utenos. Utenos. Paprasti dalykai yra nepaprasti.